Labas rytas! Sveiki, iššūkiečiai. Štai ir dar sulaukėm vieno savaitgalio, o savaitgaliais pas mus tradiciškai fit iššūkiai. Ir šiandieną su Kristina mes jums papasakosim apie vieną populiariausių, įdomiausių pasaulyje iššūkių. Tai koks? Lenta. Darysime lentą. Jo, ir ta lenta, kaip ją teisingai atlikti, vėl paprašysim trenerės, moterų trenerės, kineziterapeutės Kristinos. Parodysim? Gerai, aš rodysiu lentą, o tu demonstruosi sekantį iššūkį. Sutarta? Super. Gerai. Taigi lenta yra viena iš bazinių pratimų, kuriuo metu dirba praktiškai visi kūno raumenys, rankų raumenys, stiprinant pečių sąnarį, labai stipriai dirba visas centras mūsų, pilvo presas, kojų raumenis, žodžiu, įsidarbina viskas ir nugarytė, žinoma, dirba. Mes pademonstruosime dvi lentos variacijas, tai yra bazinė pradinukam, mažai sportuojantiems arba pradedantiems ir pažengusiems. Lentų variacijų yra begalybės, bet mes pradėsim nuo bazės, o ateityje galbūt parodysim dar įvairesnių ir mandresnių lentų. Taigi, pirma lenta, lentos variacija yra pradinukam. Prieš tai truputėlį technikos, kad stovint lentoje nereikėtų man ilgai pasakoti. Tai iš gulimos padėties mes pakelsime savo korpuso kuo tiesesnę nugarą ir atremtis bus pas mus alkūnėmis ir kelienais į grindimis. Toliau papasakosiu dar. Taigi gulamės. Iš karto keliame savo korpusą, tiek krūtinę, tiek pilvą, tiek dubenį aukštyn. Įsiremiam tvirtai alkūnėmis į kilimėlį, į grindis. Atkreipkite dėmesį, kad alkūnės būtų po pečiais. Būtinai nedarykite jokių būdų va šitaip, nerečiam dubens. Tai reiškia, keliam bambą į viršų, patempiam pilvo presą, šiek tiek užsukam uodegą po savim, kad nugara būtų vienoj tiesioj linijoje. Atkreipkite dėmesį į galvos padėtį, ji nėra nei užlaužta, nei nukritusi. Galva, kaklas, stuburo pratęsimas. Ir šioje padėtyje, nuolat kvėpuojant, įkvepiant ir iškvepiant, būname tiek, kiek galime išbūti. Tai čia parodai tą lengvesnę versiją, ne? Tai lengvesnė versija. O dabar versija pažengusiems. Pradžia lygiai ta pati ir iš šitos padėties mes išeisime į aukštesnį levelį. Taigi, gulimo padėtis, mes išeinam į pradinukų lentą ir tada vieną po kitos atkeliam kojas, ar ne, atremtis su ilgom kojom, vėlgi žiūrim, kad dubuoniai gautų tokią padėtį, užsukam dubenį po savim, pakeliam bambą aukštyn ir taip pat atkreipkite dėmesį į viršutinę nugaros dalį, kad jūsų mentis nebūtų atšokusios, krūtinkaulį iškeliu aukštyn, pilvą patempiu. Ir šitoje pozicijoje vėlgi būnu tiek, kiek galiu išbūti, o instrukcija, kaip vyks progresas, mes būtinai įkelsime į komentarus ir jūs ten galėsite matyti, kaip diena iš dienos mes galime progresuoti, stiprėti. Ir jau pasiekimas yra tas, jeigu vieną dieną jūs padarėte tik 30 sekundžių išbuvote lentoje, o kitą dieną jūs jau išbuvote 35 sekundės. Tai yra jau jūsų asmeninis progresas ir tai yra labai gerai. Darykite lentą kasdien. Nu, fainai, labai gražiai parodai, tavo lenta tikrai tokia tobula, puikiai, techniškai paaiškinai. Na, o vėl visų prašom, pasirinkite savo iššūkį, ar lentos iššūkį, ar 10 000 žingsnių iššūkis, ar pritūpimų iššūkis, įvairių čia tų iššūkių begalės. Taigi šeštadieniais, sekmadieniais pagyvenkite, pasidalinkite fiziniu aktyvumu su kitais, tai ar kaip atskirą postą įkelkite šioje grupėje, ar į komentarų skiltį įdėkite. Tai ir mes su Kristina palaikysim šitą visą fit lifestyle ir sėkmės visiems. O pasportavę mes geriam kokteiliukus, dienos bėgyje geriam vandenuką ir fizinis aktyvumas mums padės nuversti kalnus. Gražios dienos. Ate.